Sprendimą sąlygojo visų pirma susijusių paskolų portfelis. Inspektavimas buvo baigtas vasario 1 dieną ir inspektavimo ataskaitoje buvo nurodyta maždaug 800 milijonų suformuoti papildomą atidėjimų, kas reikštų, kad banko kapitalas suvalgomas. Na ir iš principo banko kalbėti apie banko veiklos tęstinumą būtų sudėtinga. Plus penktadienį po akcininko pareiškimų apie Žalgirio klubo situaciją pradėjo išeidinėti piniginės lėšos iš banko ir bankas vakar susidūrė su likvidumo problemomis. Tai yra likvidumas jau nebesiekė iki 29%. Tai reiškia, kad na, dar keletas dienų ir bankas ten būtų turėjęs kitai lėšų. Dar kiti yra. Yra Vilniaus Gedimino prospekte. Matot, mes turim šiek tiek skirtingas situacijas. Snoro atveju iš tikrųjų mes susidūrėm su galimai nusikalstama veika. Iš tikrųjų tai vertybinių popierių iš Šveicarijos sąskaitų dingimas galimas, vadinkim, tai vis dar aš turiu ir tau žodį galimas, nes kaip žinot, procesai tebe vyksta. Dingimas kokybiškai skirtingas nuo susijusių asmenų portfelio problemų ūkio banke. Na ir iš tikrųjų, su ūkio banku mes praeitais metais dirbom labai intensyviai. Buvo patvirtintas tų probleminių arba susijusių paskolų gražinimo grafikas, buvo reikalaujama papildomų užtikrinimo priemonių iš banko akcininko. Na ir šiai dienai belieka konstatuoti, kad tas planas nebuvo gyvendintas, na ir turim tokią situaciją, kokią turim, bet sakau. Ten akivaizdžiai tyčiniai veiksmai, čia sakyčiau, yra daugiau aplaidumas. Tai, bet, manau, kalties klausimus, na, įvertins teisėsų. Pone premjere, ar valstybė savo pinigais gelbės šitą banką ir kokiu būdu? Tai, kaip valdybos pirmininkas sakė, palaukim savaitę laiko, kada bus baigtas auditavimas ir bus pateikta ataskaita. Bet aš galiu labai drąsiai užtikrinti ir tikrai, kad nekiltų jokia panika, kad indėlininkai nebėgtų bankai atsimt pinigų. Ir dar kartą, kad nėra jokios grėsmės, nereikia jokios kelti panikos, visi indėliai gyventojų yra apdrausti ir ten nėra didelių sumų. Ir taip pat primenama, kad indėliai iki 100 eurų sumos yra apdrausti.